treneri, galima sakyti, pirmas kelnys serijoje sužaistas, jis sužaistas turint plus 5, kaip nuotaikos? Ne plus 5, man svarbiausia buvo žmonės pakelt po labai nesėkmingų rungtynių Alytuje ir aš sakysiu, atvirai prisipažinsiu, aš bijojau ir čia turbūt ir pasipykom ir susidraugavom, visko buvo. Bet kai ateina varžybos, tai vat nežinai, kurią pusę pakryps, ar daugiau įsigas ir pasislėps į kiautą, arba bandys padaryti taip, kaip tarėmės. Tai buvo labai daug visokių čia tų negerų dalykų, nepadarėm tik kaip sudarėm, bet aišku, kitokia buvo ta dvasia ir aš džiaugiuosi tai, kad išlošėm. Skirtumą neskaitau, todėl kad, na, nemanau, kad labai didelį reikšmę turi namų ar išvykos rungtynės. Čia priklauso toks, koks tu, kaip tu išeini į aikštelę. Tai svarbiausia buvo pergalė ir aš džiaugiuosi, kad vyrai šiek tiek pakėlė tą savo dvasę, jų geresnė nuotaika, tai man šitas svarbiausia buvo. Galima sakyti, kad individualiai pavyko nulemti rungtynės tiek Hardžio, tiek Šaulio epizodais. Visą laiką taip yra gyvenime. Visą laiką. Jeigu mes, pavyzdžiui, žaidžiam ir labai gerai turėti treneriui 12 ar 10 lygių žaidėjų, tada jam nereikia galvoti. Nu, tas nepažaidžia tos pozicijos, jis išleidžia kitą. Bet ateina rungtynių momentas, kada ne 10 lemia. Lemia vienas, du žmonės. Ir tie, kad imtųsi, tai va mes ir kvietėm, sakysim, de Šilts, trūksta mums tokių žmonių, tokių, kurie, nu, užmerkia į viską, nežiūri ir tiesiog turi tos drąsos, kad iš bet kur mesti, bet ką daryti, ten situacija pasikeisi, žinos, ar numesti, ar ten provokuot, baudą įmesti, tai va, tai taip ir turėtų būti. Taip ir turėtų būti. Ir jeigu kažkas tai išdryso mesti, konkrečiai Kevin Hardy, tai jis daugiau įgavo pasitikėjimais, kitą kartą gal nereikės laukti rungtynių pabaigos, jis anksčiau bus drąsesnis. Aš džiaugiuosi, kad atsiranda tokie momentai žaidėjai. Vėl ta situacija tokia 9 dienos, 3 rungtynės, tą pačią komandą. Nieko. Čia treneriam lengviau. Mažiau dirbti reikia, nereikia tik skaudinti. Ieško, čia tik tai vienas varžybas studijuoja. Jeigu tu žaidė su kita komanda, tai pažiūrė, aha, su šitais žaidė, su šitais laimėjęs, šitais pralaimėjęs, tai vis tiek jau minimum 2 ten ar 3 rungtynės žiūrė. Čia dabar vienas rungtynės. Ir čia ir po varžybų, aišku, jau dabar Rūbinė jau pusę darbo papasakojau, kad kaip reikėtų daryti ir visi sutinka su to. Nemanau, kad čia sunku. Kągi, treneri, pirmosios rungtynės serijoje sužaistos, kokios jūsų mintis? Mintis, kad sužaistas pirmas kelnys, liko antras. O apie žaidimą, tai labai daug klaidų. Nekalbu apie statistinės klaidas, bet apie tas, kur žaidimo metu mes tiek taktinės, tiek nesusikalbėjimo, tiesiog tikrai daug padarėm klaidų, dėl to leidom vis Šiauliams kvepuoti. Toks jausmas buvo, kad turėjom eiti ir nueiti, bet tikrai jaunimas padarė tikrai per daug klaidų ir metimai kartais buvo tikrai neparuošti ir norėtųsi jau šitoje stadijoje truputį daugiau kokybės. Galbūt buvo šiek tiek baimės prieš šias rungtynes, kadangi savaitgalį su Klaipėdos Neptūnu buvo toks neypatingas, nebuvo baisu, kad žaidėjai galbūt šiek tiek net ir palūžę bus. Nebuvo šito. Turėjom be abejo video peržiūrą, kuri truko tikrai labai trumpai. Mes žinojom, kad žaidžiam už poros dienų rungtynės ir kovoti trečiam kelinyje atsilikus ten 20 taškų nėra beprasmiška. Tiesiog sugrįžti iki 10 taškų prieš Europos komandą, tai supraskim, kad irgi taupėm jėgų, tai tas man skirtumas man yra neįdomu. Man svarbiausia kiekvienoje atakoje, ką mes darom polime, ką darom gynyboje, šiuo metu ypač. Ir vis dar trūksta tos kokybės, vis dar kažkas tą padaro klaidą, kur jinai daug kainuoja. Tai šitoj stadijoje aš vis dar kreipiu dėmesį į šitas detalės. Po ilgosios pertraukos pagerinot kovą ir po krepšių, taip pat tos agresijos pridėjo daugiau baudos metimų. Taip, Šiauliai suburti tvirti vyrukai. Čia tikrai daug raumenų turi, tai mūsų tas amžius tikrai labai gerai jam grūdintis. Tikrai žaidžia fizišką krepšinį, nebijo lipti ant lentos, tai šitoj vietoj tikrai gera mums treniruoti.
Gaunasi tokia situacija, 9 dienos, 3 rungtynės su ta pačia komanda. Kaip ir sakiau, play-offai prasidėjo.